Sveiki, Delfi žiūrovai, čia laida Krepšinio zona, mūsų svečiuose Europos čempionas ir Šiaulių klubo direktorius Mindaugas Žukauskas. Sveiki, Mindaugai. Labą dieną. Ir vienintelis ir nepakartojamas TV komentatorius Vaidas Čeponis. Sveikas, Vaidai. Teisingai pristatėjai. Sveiki. Visą laiką teisingai pristatau. Šiandien didysis penktadienis, tikėkimės, kad Žalgiriui nebus paskutinė vakarienė dar. Ir to norime ir paklausti ir jūsų, mėly žiūrovai, šiandien. Klausėme, ar Žalgiris įveiks Olympiakos. Trys atsakymo variantai. Taip, Žalgirio vieta top 8. Gal ir įveiks, bet liks už atkrintamųjų borto. Ne, graikai mums bus per stiprus. Mindaugai, jums irgi yra tekę savo karjeros metu prieš graikus ir prieš tą patį Olympiakos kovoti. 99 metų pusfinalis su Pirėjo Olympiakos, su Eurolygos pusfinalis ir pavyko graikus dviženklių skirtumų lengvai apžaisti. Žinoma, komandos dabar visiškai kitos, tačiau kuo graikai išsiskiria galbūt charakterio savybės ar žaidimo tam tikros, kuo galėtumėt pasakyti, kaip juos nugalėti? Čia sunku lyginti graikai, ne graikai, nes komandas nesusideda vien iš graikų. Ir mentalitetas gal kažkoks vis tiek? Šiaip kas liko turbūt spalvos tas pačios, balta raudona prieš žalia baltą. Tai... O mentalitetas graikai visą laiką yra kovotojai. Kaip tauta tokia, jie eina jie stiprus, jie tvirti vyrai, pajungus stiprius legionierius, jie būna stipri komanda. Mm. Bet kad Žalgiris yra stipresnis šiais metais, būtent šiuo einamuoju metu, tai manau, kad mums turėtų pasisekti įveikti Olympiakos. Vaidai, kaip manai, kokios dvikovos galbūt bus šiandien svarbiausios, ar šiaip kas svarbiausia šios dienos rungtynės, ar psichologija, ar mikro dvikovos žaidėjai? Viskas bus svarbu. Pritariu Mindaugui, kad Žalgiris dabar geresnės sportinės formos. Olympiakos pralaimėjo 7 iš pastarųjų 9 net Eurolygos rungtynių. Jis labai jums truks strėlnieko, kaip sakiau, gal Spanulis gal net geriau negu žaistų, nes jisai veik nebesigina visai šį sezoną. Stebėjau, ne kartą dar polime gali drioksteliai, bet turbūt nebus ir Spanulio. Milutinovas padaręs didelę pažangą, 2,13 m, turi akivaizdžią ūgio persvarą prieš Kavaliauską ir Deivisą, 5 cm aukštesnis, turi ilgas rankas ir svarbu neleisti jam priimti kamuolį arčiau krepšio, nes dabar ir puskablį gerai meta ir atsidengia. Tas labai svarbus yra dalykas. Aišku, Zekas lydėjus, bet irgi nestabilus žaidėjas. Olympiakos stiprybė yra gynyba ir atkovoti kamuliai. Bet jie skurdus gana polimas, prastai meta ir tritaškius, ir ypač baudas, kad turi daug silpnų vietų, parankų, sakyčiau, varžovo žalgiriečiams, nes nežaidžia labai greito krepšinė, atėjus blatų jie stengiasi tą daryti, bet kai nėra ir strėlnieko, nežaidžia taip kaip Realas, Chimkai ir Baskonė, kur uraganinis puolimas, greitose atakose tritaškius, Olympiakos parankesnė komanda be jokios abejonės, bet aišku, jie namie bus labai pavojingi irgi priremti prie sienos ir pralaimėję ir gali nebepatekti atkrintamas. Mindaugai, Žalgiris puikiai atkarpa žaidžia, 4 pergalės iš eilės ir vidutiniškai meta po 90 taškų dabar šitoje serijoje. Tačiau tokios svarbos rungtynėse turbūt sunku tikėtis tokio rezultatyvumo, kad vėl 90 taškų Žalgiris rinks prieje, kaip manote. Kokio pobūdžio bus rungtynės, ar gynybinės, ar kietos? 4 pergalės iš eilės įskaitant ir Šiaulių. Prie Šiaulių pergalės. Ne, aš čia Eurolygą turiu, įskaitant Šiaulių 7 atrodo. Žalgirio puolimas dabar tikrai yra ryškiai pagerėjo, sakykime, negu tą, ką matėme anksčiau. Atsirado labai daug, dabar jie labai gerai pataiko tritaškius, kas jiems prideda tikrai didesnės jėgos. Ir manau, kad realu, kad jie gali mesti 90 ir daugiau taškų, tikrai. Taip. Su tokiu polimu, tai viskas įmanoma. Vaidai, kraipai galvą, nemanai, kad 90 ne, pritariu, manau, kad 90 gal neįmes Olympiakos pagal gynybą ir treti jie ginasi jie neblogai, ypač kai nėra Spanulio. Bet tai įmes Žalgiris spėjo mažiau taškų, bet turėtų praleisti mažai taškų. Tik svarbu, kad ties kažkuriais žaidėjais reiks taikyti gynybinę riziką. Na, pamenu, kaip ir Žalgirį
Staruoju metu vis ten išauna koks Papa Nikolai, kuris nėra stabilus metikas, ties kažkur rizikuoja, šiek tiek reikia ir sėkmės, kad nepataikytų tie vidutiniai metikai, nes Milutinovas gaus kamulį, jis nėra labai kontakto geras žaidėjas, gal Deivisas bandys vienas prieš vieną atsilakyti be pagalbos, bet jeigu gaus kamulį visai ir tik krepšio ten, kur reikės pagalbos ir kažkas liks laisvas prie tritaškio linijos, bet ir tas pats Mansaris po vieną tašką vidutiniškai pelno šį sezoną, kažkokia tragedija. Tai pas jos irgi yra įvairių problemų. Ne, tik viskam pritariu, tik nepritariu, kad gal pelnys daugiau Žalgiris ne 90, bet tai ne tas svarbiausias, svarbu, kad laimėtų. Mindaugai, pernai Žalgiris į finalo ketvirtą pateko, eliminavęs Olympiakos, šiemet vėl namuose įveikėme graikus, ar tai palanki komanda Žalgiriui, jo žaidimo stilius, ar čia atsitiktinumas tos pergalės, man atrodo, iš 7 gal 6 dabar paskutinės tarpusavio susitikimuose. Viskas dėliojasi kaip ir pernai šiais metais. Žalgiris vėjasi tą traukinį ir vėl tam keli Olympiakosas, aišku, nepriklausys vien tik tai nuo šių rungtynių, nes reikia dar įveikti turbūt ir į Realą paskutinės rungtynės, turbūt reikės įveikti. Reikės. Ar parankus, neparankus, žinot, turbūt, kad jeigu taip klostosi metai iš metų, tai galbūt paranki komanda, sakykime. O kaip bendrai visą sezoną Žalgirio vertintumėt, kol kas, aišku, liko dvejos svarbiausias rungtynės sezono, bet buvo tas toks banguotas, kontrastingas sezonas su duobėmis, su pakilimais. Daug kas sakė, kad šių metų Žalgiris prastesnis, dabar vėl kaip pagavo tą gerą bangą, jau kaip ir visi vėl džiaugiamės ir kaip jums atrodo? Sezonas tikrai sunkiai prasidėjo, jis galbūt prasidėjęs ir lengviau, jeigu nebūtų išlydusios pradžiai sezono tokios kelios pergalytės, kurios buvo praloštos pabaigoj. Aš šitą sezoną labai lyginčiau su mūsų komanda, Šiaulių sezonu, kai mum pradžia buvo tokia lygiai taip pat nesėkminga, kai mes pralošėm po keliais taškais ir turėjom seriją 0-11 praloštų rungtynių. Kas būtų, jeigu išlošus 3 rungtynės, tai būtume buvo visai kitaip pasikreipęs sezonas, taip kad Žalgirio tokia situacija, kad jo žaidimas gerėja ir į pavasarį jis tampa tikrai jau patrauklus, sakė, ir gražus, ypač polimas pasikeitė, sakyčiau, kad tapo toks dinamiškesnis ir, sakau, atsiradus geresniam tritaškių pataikymui, Žalgiris labai labai stiprus važuot bet kam. Vaidu, o tu, sakykime, jeigu Žalgiriui nepavyktų tos stebuklos sukurti, nepatektų į atkrintamąsias, kaip tu vertintum sezoną vis tiek, ar čia būtų didelis minusas tas nepatekimas, ar tu už tą kovingumą ir grįžimą į kovą dėl atkrintamųjų pliusą dėtum? Tai žinoma, pliusą ir traumos sutrukdė, tik kai tai anksčiau minėjau, pakartosiu trumpai, kad dabar, kaip sako Mindaugai, tai taškis geriau pataiko, manau, geriau pataiko pirmiausia dėl to, kad meta žymiai daugiau žiūrėjau statyti, radikaliai taip. Daugiau. Ir pradeda pataikyti ir tie vidutiniai metikai, to, kad jie pajautė ritmą, dažniau pradėjo žaisti daug greičiau. Dabar esame menkiausiai galimybėj stengiasi bėgti ir laisvės daugiau. Įsikevičius suteikia žaidėjams tam pačiam vokapui, kur dabar netgi akcentuoja, tu verškis, tu mesk. Pradžioje sezono būto nebuvo, buvo svarbiausia, tu apsigink, prieš varžovų į žaidėją. Ir mes tik tai, kai jau super patogi proga, kai aplink nėra kelių metrų spindulių žaidėjų. Tai va, gal jeigu anksčiau Žalgiris, bet nelengva tą sakyti, galvoja, kad bus galima senų bagažų toliau žygiuoti, žaidimą grindžiat per priekinę liniją, bet ir traumos pradėjo kankinti, ir varžovai didelį dėmesį skyrė, tankino baudos aikštelį į gynybą, nemetė beveik tritaškių Žalgiris, tai ir strigo. Tai, bet traumos labai, jeigu ne traumos, manau, kad gero būtų aštuntokė, be bejonės, aš manau, pažymys tai teigiamas, bet teigiamas ir
4 ir 5 balai, 10 balai, tai žiūrėsim, tas, tas didesnis pažymė, aišku, geresnis pažymė. Mm. Gerai, o kaip vertinate tada tuos bendrus šansus, labai čia daug tų dar variantų, nors po vakarykščių rungtynių variantų aptrupėjo, gerai, kad Milanas pralaimėjo, Panathinaikos, kad pralaimėjo, dar neaišku, ar gerai, palauksime pastinio turi, bet kaip vertinat, ar turi Žalgiris gerus šansus įveikti ir Olimpiakos, ir Realą, turint abejonių, kad abejas rungtynės išvykose ir dar gal sulaukti vieno kito palankaus rezultato kitose porose, kaip Mindaugai manot, ar čia jau būtų stebuklas? Aišku, dėlioti kaip kas sužais kitur, tai čia nepriklauso nuo mūsų. O pats Žalgiris ar pajėgus? O pats Žalgiris, man atrodo, pajėgus įveikti abi komandas, nes tikrai dabar jų žaidimas yra pikė. Ir tą rodo paskutinės rungtynės Eurolygoje, LHL prieš mus, kai jie atvažiavo, kovojo taip, kaip su Eurolygos komanda. Antanas truputį skundėsi, sakė, nes tikėjo, kad tai bus nusiteikę žalgiriečiai prieš Šiaulius visą jėgą žaisti. Tiesiog ritmą nenorėjo praėsti, jiems dar daug buvo dienų iki mačio su Olimpiako, jeigu būtų tos rungtynės dieną anksčiau, galbūt taip nesidraskė, bet dabar visą jėgą žaidė. Tikėjomės, kad po dvigubos savaitės Žalgiris ateis. Pavargė, mažiau nusiteikė. Bet... Dėl tos situacijos, tai aš manau, labai gerai, kad laimėjo Realas. Ne dėl to, kad Žalgiris gali pavyti Panathinaikosą. Nepavys, nes Panathinaikos paskutinės namie su Budučnas. Bet dėl to, kad Realas nebus tokie pikti, jeigu būtų pralaimėję, nenorėtų dar kartą pralaimėti prie savo žiūrovų. Ir labai gerai dėl to, kad turbūt Saska šiandien laimės prieš Chimkus ir paskutinis mačas Realui jau neturės jokios įtakos padėčiai turnyro lentelėje. Jie nei nukris, nei pakils. Jie galbūt tikėtina šiek tiek gal pasitaupys, mažiau motivacijos turės, bet blogai yra tai, aš jau kalbu, jeigu Žalgiris reiks, aišku, Olimpiadą, blogai yra tai, kad Milanas paskutinės rinktinės žais su Anadolu Efes, kurie irgi jau ketvirtoje vietoje nei nukris, nei... Bet svečiuose žaisti. Bet tik kad svečiuose, dar visą laimę, kad svečiuose, bet va čia slypiai. Bet kitas dalykas, kad Milanui... Jis neleis atsipalaiduot, manau, kad ar Turkijoje, ar Ispanijoje. Ir kitas dalykas, net ir Milanui laimėjus, tarkim, paskutinėme ture, gali būti, kad ne tik Žalgirio ir Milano bus vienodas rodiklis, tai tas kelių taškų minusas mūsų su Milanu, vis tiek po vieną pergalę turime tarpusavį, tai nebūtinai čia dar yra blogai, tai svarbiausia tikrai, kad vakar Milanas nelaimėjo, čia yra labai svarbus faktas. O kaip vyrai vertinat Žalgirio arenos lankomumą Eurolygą paskelbė? Žalgiris pats paskelbė, kad rekordinis lankomumas buvo, nepaisant irgi to sezono tokio buvo ir pergalių, ir pralaimėjimų. Buvo pralaimėjimų serija, netgi namų arenoje sezono startė, bet beveik po 15 tūkstančių kiekvieną kartą rinkosi. Kaip vertinat tokį palaikymą Lietuvių? Iš vis yra fenomenas, sakyčiau, šių metų Žalgirio lankomumas arenos, tai kažkas tokio. Važiuoja žmonės iš visos Lietuvos. Iš kaimininių šalių girdėjau. Iš kaimininių šalių važiuoja, Šiauliuose manęs klausė, nebuvo autobuso, kada sakė padaryti Žalgirį Šiaulių autobusą, galų galia atsirado autobusas ir iš Šiaulių, taip kad... Žmonės važiuoja jau ne vien tik tai sirgti už krepšinį, jie važiuoja reginį. Žalgirio komanda, Žalgirio vadovybė padarė rungtynės tai reginį su visų pristatymu, su visokiais pasirodymais. Tai žmonės išvažiuoja, sakykime, kaip į teatrą, į kiną. Jie išeina 2-3 valandom pabūti su šeima, pamatyti emociją. O tas svarbiausia tampa. Ne vien tik tai sirgimas už savo komandą ir ten ateina žmonės praleis laiką. Aš gal pridurtinu, kad puikiai dirba Žalgirio visą valdžią ir vadyba, marketingas aukščiausio lygio ir gal kai kam keista, kad net kai beveik aišku jau tada buvo, kad Žalgiris gal tikrai nepateks į atkrintamąsias, na dabar gal tas tai buvo vis tiek buvo išparduodami ir su outsideriais žaidė visi, taip, ir su outsideriais, manau viena iš priežasčių, kad ir pats kaip Šaras Jasikevičius, jis traukia. Kaip aktorius labai, geras. Žinoma, taip, kaip geras aktorius. Tada, Vaidai, tavo, žinau, kad skaičiavai procentus, kokios yra priejo tikimybės tiek Olimpiakos, tiek Žalgirio, gal pasidalinti su žiūrovais. Taip, didžiausia Lietuvoje lažybų bendrojo to sporto. Nedideliu favoritu, labai nedideliu laiko Olimpiakos klubą, 55% tikimybės, kad laimės prie komandą, 45% kad Žalgirį. Aš su to nesutinku, sakyčiau, net 51% duočiau Žalgirį, Olimpiakos 40, 49, bet kaip kalbėjom,
kadangi žais taikos ir draugystės rūmuose, tai gali ir draugystė laimėti, viską gali būti. Šiaip labai tie koeficientai, aš kiek žinau, per savaitę pasikeitė, nes prieš savaitę buvo daug geresni šansai graikams, ten siekia turbūt virš 60%, tačiau artėjant rungtynių dienai, aiškėjant, kad nežais panulis, strėlininkas, kad galbūt yra tam tikrų vidinių problemų Olympiakos gretose, tas koeficientas krito į Žalgirio pusę. Aš tai statysiu Žalgirį, planuoju greitai kreditą paimt dabar, tai matą nubėgti ir visą santaupą ir būtą užstatyti, tikrai. Čia Vaidas jau svarbu, kauja. Tikė. Vaidą reikėjo prieš kokius 5 turus, kai statyti, kad Žalgiris pateks į top 8, to buvo turbūt labai geras koeficientas. Negarma kito turbūt. Taip, nejuokaujam. Pajuokavau, iš tikrųjų, nereikia man tų pinigų. Nereikia, kad išėtum tu į ubagais. Vaidas nori parodyti, kaip tik Žalgirį truputį šiuo metu. Ne? Taip, be bejonės. Mindaugai, Šiaulių žaidėjas vienas Laurynas Birutis padėjo Žalgiriui šį sezoną truputį, paskui traumą patyrė ir nebežaidžia dabar. Kaip jo pasirodymą Žalgirį vertinat, nebuvo truputį lengva sezono pradžia. Matėt vis tiek, kaip jis atrodo. Nėra kaip vertinti turbūt jo sezono, kadangi pradėjo su trauma sezono, buvo padaryta jam vasarą turbūt. Mini operacija, paskui sezono eigoje vėl buvo padaryta, tai kad kiek žinau, jisai žaidė visą laiką su skausmais visą sezoną, taip kad negalėjo parodyti visko, ką jis gali turbūt, o Šaras tų klaidų turbūt neatleidžia taip lengvai, nei vienam žaidėjai, ypatingai jaunam, taip kad jam būnant ne visiškai sveikam tikrai buvo sunku įsilieti pilnavertiškai Žalgirio. Vaidai. Taip, tik mano nuomonė, kad Biručiui buvo didelis kontrastas per staigų šuolis iš Šiaulių į Žalgirį. Aš taip galvoju, kad jam idealiausia buvo žaisti stipresniai komandoje nei į Šiauliai, nors ir Reika fantastiškai dirba su jaunimu, taigi, bet kiek silpnesniai nei Žalgiris. Gal tas šuolis toks šiek tiek per aukštis. Jisai, ir tu gaudavo tų minučių, aišku, traumą prisidėjo, žiūrėsim kaip kitą sezoną, na, bet nu, aš taip manau, kad jam reikėjo dar kažkaip gal tarpinę stotelę pasirinkti. Prakalbame apie traumas. Vakar dėja traumą patyrė Jonas Mačiulis, lūžo kairė ranka, nežais dabar kurį laiką, galbūt ir rinktinį negalės padėti, neaišku. Mindaugai pats esat buvęs rinktinės narys ir pergalių skambių autorius, taip bendra autorius taip pat. Kaip vertinat grupę, kurią ištraukė Kinijoje mūsų pasaulio čempionate? Kanada, Australija, Senegalas. Na, visi savo, kad mirtininkų, ar jūs ne? Aš taip nesakyčiau. Aš pritariu Sireikos nuomonį pasakytai jau garsiai televizijai, taip pat ta mirtininkų galbūt išėjus po to būtų, gal turbūt sunkiau būtų, negu tada. Jeigu antrieji su prancūzais, tada ko gero. Taip, nes kokia sudėtis surinks, ta pati Kanada, ta pati Australija. Neaišku. Ir negali svartyti. Galvot, kiek ten jų žaidėjų žaidžia NBA, tai kaip čia būrimas iš tirščių kavos turbūt reikia sulaukti galutinės sudėties ir tada bandyti tada kalbėti, diskutuoti, kokie mūsų šansai, kaip ką. Supratau. O šiuo metu netyla kalbos apie tai, kad Eurolyga gali kažkurio metu tapti uždara lyga ir galbūt Žalgiris nuspręsti palikti LKL-ą. Ar įsivaizduojate tokį scenarijų Lietuvos krepšinio lygą be Žalgirio ar čia nerealu yra? Nu, turbūt sunku įsivaizduoti krepšinio lygą be Žalgirio, nes Žalgirį ateina žiūrėti visur. Ar Pasvalyje, ar Panevėžyje, ar Šiauliuose visą laiką būna arenos beveik pilnos, taip kad atimti žiūrovo tą galimybę pamatyti gyvai Žalgirio vyrus, tai turbūt nelabai gerai. Bet kad jie patemtų Eurolygoje, jeigu jinai plėsis toliau, taip. Tai turbūt tai, aišku, reikės aišku ir didesnio biudžeto ir didesnės žaidėjų turbūt. O ar Šiaulių klubas už būtų tada, jeigu kad LKL formatas kažkaip būtų keičiamas, pritaikomas, palengvinamas Žalgiriui ir suprasdamas padėti jo Eurolygoje? Čia kalba visi apie formatą 10 ar 12 žaidėjų, 12 komandų. Aš manau, kad 12 komandų formatas yra dar truputį nelabai koks, nes yra žaidėjų rinkoje tikrai yra, nėra
kad atsirastų dar dvi komandas lygiai vertės LKL. Tai tokio pajėgumo žaidėjų. Tada reikės parsivežti visus lietuvius žaidžiančius užsienyje. Kodėl? Tai ir užsieniečių bus, kurie kažkiek pigesni negu tie gero lygio lietuviai. Nu, bet ar įdomu eiti žiūrėti, aš taip bandau galvoti, ar įdomu ateiti žiūrėti užsienietę vien tik tai... Ne, tai pusė komandos būtų, važiuoju, Baskonė, jau kiek metų nei vienas baskas, nei vienas ispanas nežaidžia sausakimšą. Aš taip prieš, aš manau, kad įdomu ateiti pažiūrėti lietuvius, kurie kyla, kurie tabulėja, kurie gali papildyti rinktinę. Tu žiūri kažkokį amerikietį ar dar kažką žemesnės klasės, kuris paskui išvažiuoja ir tu jį pamiršti ir net nežinai. Gal net sezono vidury išvažiuoja. Tai pusė komandos lietuvių ir jaunimo, tarkim, pusė per pusę, nu čia toks svarstymas, bet pratęsdamas minį galėčiau pasakyti, kad Žalgiriui būtų labai pavojinga palikti LKL ir nenaudinga. Pasakysiu vieną argumentą. Tikimybė, kai išvyks Jasikevičius ir Žalgirio biudžetas, na, gali dar didėti milijonų kitų, bet 12-13 būtų gal, nu, visiškas lubos. Ir jeigu komandai, na, pradės nesekti, bus vis tiek tie grandai Eurolygos išlaikys milžiniškus biudžetus. Į aštuntuką visada bus patekti labai sunku, į komandą liks už nuko ribos, prasidės ir sirgalių nepastenkinimas. Nes šalies čempionų titulas irgi svarbus. Kauniečiams didžiulis malonumas, gal didesnis įveikti rytą, negu ten, tarkim, dar Šafak ar Gran Canaria. Nu, nešneku apie Eurolygos grandus ir čia yra didelė rizika ir, manau, Žalgirį neverta to daryti. Jeigu per didelis krūvis, galima kai kuriuose LKL rungtynėse leisti daugiau jaunimui pasireikšti, nes Žalgiris ir iš antros vietos reguliariam sezone ir iš trečios vis tiek eitų į finalą ir ten ko gero laimėtų. Tai mano tokia nuoma. Mindaugai, Šiaulių klubas šiuo metu yra devintoje turnyro lentelės vietoje. LKL'e kol kas nepatenka į atkrintamąsias. Kaip vertinate likšiolinį sezoną, rezultatus ir ar kaip ir Žalgiris dar tikitės sugriebti tą šiaudą atkrintamųjų? Nu, sezonas tikrai iki šios dienos tikrai nekoks. Prieš porą mėnesių buvo visiškai nekoks. Taip, kad dabar kažkiek jau pagavom tą laimę, sakykim, išsigydė žaidėjai visi dabar sveiki, taip kad ir pamažu pradedam demonstruoti tą krepšinį, kurio mes norėjom, kuris turėjo būti pradžioje sezono, taip kad patekti į atkrintamųjų traukinį kaip Žalgiriai, mes tikrai turim galimybių, esam tik tai trys taškai nuo Zūkų atsilikę, su kuriais dabar žaisim sekmadienį, su jais dar turim dvi rungtynės, taip kad viskas realu, žaidžiant taip, kaip dabar žaidžiam pastaruoju metu, tai galimybių turim. Taip, sutinku, bet viena iš Šiaulių prasto žaidimo priežasčių, na, pirmoje sezono pusėje, manau, kad tai, kad buvo prašauta su legionieriais, ir Delfas, Kapelanas, ir tas pats Nimliai, ten ūgio metras 46, nenori šaipytis, bet aš kažkaip vienoje transliacijoje siūliau gal Šiauliam, gal geriau nepaimti kelis ten už mažą kainą, už lėkštės ribos, kaip hiperbolizuoju, sutirštinu, bet vieną gerą legionierių, kuris darytų taškus ir gynybai stiprėti, jam nepagailėti. Tai tarkim, nelengva rasti. 10 ar 12 tūkstančių eurų, gal na, tas variantas būtų geresnis negu 2-3 tokius. Delfas buvo, kur man buvo numatyta pagrindinio vidurio polėjo vaidmuo, pasirodo, jis su krepšiniu ten mažai ką bendra turi. Na, nu, tai nežinau, ką... Manai, pritariu, padarėm klaidų su legionieriais tikrai, kadangi biudžetas mūsų tikrai nėra didelis ir turėjom kažkiek taupyti ties legionieriais, taip, bet matom, žinom savo klaidas ir ateityje žinom, kur pasitaisyti, žinosim, kiekvienas mokosi iš savo klaidų dažniausiai, taip pat. Mindaugai, čia buvo tokių spekuliacijų, kad Šiaulių biudžetas ketvirtas gal LKL, galit paneigti? Ne, aš gal sakiau, kad penktas. Ketvirtas. Pačiai pradžioje sezono buvo įvardintas mūsų spaudoje, buvo pasirodė, kad mūsų biudžetas penktas, turbūt LKL, dėl to labai kenčiam Šiauliuose ypatingai, visi žmonės, kaip čia su to penktu biudžetu, mes esam pabaigoje, tai odegoje, ta prasme. Nu, tai mes įvardinom biudžetą toks yra, o kaip įvardino kitos komandos biudžetą, tai
spręsti kitas. Tai, tai manai, kad kai kurie kiti klubai gali neskelbti tikroje savo biudžeto, jį sumažinti? Nu, aš nenoriu čia veltis į diskusijas, bet pagal žaidėjų lygį, ta prasme, pagal jų kainą, aš žinau kainas žaidėjų, taip kad taip lyginti Pasvalio ar Prienų biudžetą su mūsų, tai turbūt labai sudėtinga. Sezoną pradėjote 0-11, atrodo, ar žiūrovai nenusisuko nuo Šiaulių klubo, ar eina į areną, ėjo ir eina? Ne, va šito bijojom labiausiai, kad va, 0-11 ir žiūrovai nebeis. Žiūrovai, tie, kurie myli krepšinį, eina. Svarbiausia, kad jie matosi, kad žaidėjai stengiasi, kad treneriai atiduoda visas jėgas, kad išbristi iš krizės, tai tą jie mato ir tą jie jaučia, jie ateina į rungtynes. Tikrai žiūrovų, lyginant su pernai, nesumažėjo. Išliko tas pats, tie patys panašiai skaičiai. Aišku, būtume su pergale, mes būtume žiūrovus pritempę arti 80% turbūt lankomumo, jeigu viskas būtų gražiai. Vaidai, tavo prognozė, ar Šiauliai iššoks į LKL atkrintamųjų traukinį? Kaip tu matai, ar pajėgus aplenkti Dzūkiją pasigauti? Nenoriu Mindaugo liūdinti. Sakyk, kaip yra. Kartą nevažiu. Aš spėjau, kad 9 liks Šiauliai. Nors prieš sezoną prognozavau, kad 10, bet panašu, kad spėjau, kad 9, nes ta pati Dzūkija neblogai atrodo. Braunas, Kanteris tikrai geri legionieriai šitame lygyje. Na, nebent Prienai, traumos sulūštų, veteranai išsikvėptų. Realiausia galbūt Prienus pasigaut. Sakyčiau, ne Dzūkija ir ne Utina. Nu, mano prognozė būtų 9 vieta Šiauliam. Dabartinė prognozė. Mhm. Na, tikrai, nuliūdinai turbūt Mindaugą, bet dar yra laiko. Ne, bet aš dažnai neatspėjau. Neliūdim mes dėl kitų prognozių, mes žiūrim dar savo. Gal geriau, kad nuvertina? Ne, aš nenuvertinu, sakiau, puikiai dirba Sireika, buvo, nu, klaidelių prašautos tais legionieriais, dabar komanda žaidžia daug geriau, daug rungtynių, daug pralaimėta keliais taškais paskutiniam sekundėm. Tai sėkmės irgi pritrūko, nes sakau, kad komanda žaidžia blogai, buvo keletą, gal labai blogų rungtynių, vos keletą per visą sezoną. Mūsų žaidėjai jauni galų gale subrendo pabaigoje, nes jie nebuvo pratę prie tų sunkių pabaigų, kaip jas užbaigti rungtynės. Taip, dėl to iš jaunystės nepatirties ir buvo tie pralašymai. Mhm. Aš siūlau pasižiūrėti, ką nubalsavo mūsų žiūrovai apklausoje, ar Žalgiris įveiks Olimpiakose. Ir beveik 60% yra įstikinę, kad Žalgiris bus atkrintamosiose. Tai įdomu, kaip šiauliečiai nubalsuotų už apklausą, ar Šiaulių klubas bus LKL atkrintamosiose. Jie nubalsuotų, kad prizininkai stovi, jeigu Šiauliai. Paleiskim apklausą, matysim. Gerai, kitą kartą paleisim. O Vaidai, tada tavo laidos pabaigoje tavo tradicinė rubrika, bizūnas, ar turi ar neturi, kam jo ištraukti. Ne, šį kartą ne, niekam labai nesinori gadinti kažkam nuotaikos ir pavasaris atėjo, oras atšilo, šiandien laukia labai svarbios rungtynės, šventiška nuotaika ir aš pats doras katalikas, nenoriu kažko ten mušti, kažkam bizūną duoti. Tai šiandien susilaikau. Šaunuolis, Vaidai. Ačiū Mindaugai, kad buvote mūsų laidai. Ačiū Vaidai ir iki kitų kartų sėkmės Žalgiriui. Iki. Viso gero. Viso geriausio.